Sveiki, su jumis Olga Vaisman, Gryno salone. Šiandien pas mus yra masterclassas sudėtingų dažymų. Naujausias tendencijas 24 metų vasarą. Šiandien pamatysite, kaip modeliai atrodė prieš. Truputėlį pamatysite, kokias technikas naudojam ir po to, koksgi tas gražus, madingas trendas šią vasarą po. Kasgi pas mus madinga? Madingiausia spalva yra orange. Pagaliau mano trendas yra pats madingiausias. Bet žinoma, ne visos nori būti su variniais plaukais ir ne visiems tinka. Visi šilti atspalviai. Ir mes galim transformuoti visus šiltus atspalvius nuo bežo iki fioletumo, kreminės spalvos, strawberry blonde, labai madinga spalva. Mes vėl grįžtam prie balajažų. Žinoma, technikų yra be galo daug ir mes šiandien išbandysim šatušo techniką, balajaž techniką, truputėlį įmesim ir tą čia priekį srogytės. Visi trendai yra kilę iš 90-ųjų metų, 80-ųjų irgi, Cindy Crawford ir visas holivudinės žvaigždės. Ant visų podiumų mes matom šiltus atspalvius. Mes darom balajažą, šatuš techniką, o priekį dvi pirmas rogas padarysim air touch. Kadangi dabar irgi yra masinis slinkimas, tai labai daug atauginėja tokių mažyčių plaukelių, tai air touch irgi labai gerai. Sudėtingų technikų dažymai čia yra ne 2 valandų darbas. Darbas vyksta nuo 3 kartais iki 5 valandų. Mes, kaip kokie plastiko chirurgai, galim suprojektuoti visi išėjimai. Pavyzdžiui, jeigu platus veidas, mes galim čia gylį įdėti. Gylį prie šaknų galim paryškinti akių spalvą. O čia, pavyzdžiui, kokie nors ten sruogos, blyksniai, kaip saulės pabučiuoti, palengvinti, pagerinti jūsų odos spalvą.
Jeigu šį sezoną jūs norite atrodyti madingai ir stilingai, aš siūlau atsikratyti visų pilkų ir sintetinių atspalvių. Čia yra visiškas antitrendas. Auksas yra pats madingiausias šį sezoną trendas. Čia buvo padarytas balajaž, sruogytės. Taip, mes padarėm patį madingiausią trendą, strawberry blonde, su tokiais skaniais atspalviais. Balajaž dažymas, drugelis kirpimas su kirpčiukais, užuolaidos, taip, neišeina iš mados. Jeigu jūs atsimenat, prieš tai čia buvo visiškai 100% blondas ir mes norėjom padaryti pagal naujausias tendencijas, perėjimą padaryti į natūralumą. Čia yra sudėtingas dažymas, išvedėm plaukus į blondą, natural ir įvedėm blizgių visokių atspalvių šiltų, kas yra šį vasarą labai aktualu. Ir atrodo visiškai natūraliai, kaip būtų nedažyti šaknis. Atstatėm plaukų struktūrą su gloss terapija su šiltais atspalviais. Plaukas sveikas ir ataugimo nesimato. Jeigu jūs norite gauti konsultaciją, tai prašome, aš jūs kviečiu į Grino saloną, pas mus dirba top stilistai, koloristai. Ir jeigu jūs norite išmokti sudėtingų dažymų technikas, prašome, rašykite, skambinkite. Ir visuomet galite sekti mano Instagram profilį. Ten yra daug patarimų, kaip turėti gražius ir sveikius blizgius plaukus. Ir visi trendai, ką aš darau salone, irgi jūs galite pamatyti.